Be abejo, labai psichologiškai reikėjo šitos pergalės, nes paskutinėse rungtynėse nekaip sekėsi, taip kad išėjom žaisti susikaupę. Ir be to dar, aišku, nežiūrint tai, kad varžovai turėjo problemų, išskyrus rungtynių pradžią, turbūt tikrai buvo gera energija, laisvas žaidimas, kur prašėm ir pasiekėm lengvą pergalę. Didžiąją dalį taškų surinko šiandien nuo suolo pakilę krepšininkai. Ar tai buvo numatytas žaidybinis planas, ar tiesiog taip susiklostė rungtynės? Greičiausiai taip susiklostė. Dažniausiai tas taškų santykis pasidalina apylygiai. O šį kartą tikrai džiugos, mes ir esam tokia komanda, kad jeigu neprasčiau žaidžia vienas, gali išeiti nuo suolo ir sužaisti dar geriau. O jeigu ieškoti kažkokio niuanso, kuris visgi paliko netokį malonų įspūdį šiandien, ar buvo tokių ryškių dalykų? Abejo, treneris visada ras, nors ir geriausiose rungtynėse, buvo rungtynių pradžia, gynyboje buvo kelios situacijos, dažnai keitėmės ir buvo nesusikalbėjimai, iš kur varžovai pelnė taškus, bet, kaip sakant, vis tiek galutinis rezultatas džiugina.